Žaidėjai, kaip jums tai pavyko? Noriu pasakyti, kad tose varžybose visko galėjo būti. Sakykime, mes pralaimėjom vienu metimu Rusijai, Prancūzijai laimėjom vienu metimu šiandieną ir vienu metimu rungtynėse prieš tai su Turkija. Ir jeigu Turkija, sakykime, galvojo tikrai apie medalius, galbūt nežinau kokius jie, galbūt netgi aukščiausias prabos po to, kai įveikė Ispaniją. Tai štai dabar jie, aš nežinau, šiandien išėjau šito rungtynio į 7-8 vietą. Tai nereiškia, kad jie silpni, paprasčiausiai, ką reiškia vienas metimas Europoje. Ir Europoje yra 7-8 komandos drąsiai, gal daugiau, netgi 9. Kurios tu nežinai, kaip, kokią dieną sužaisi ir kaip kokią dieną ir kaip pasiseks ir bet kas gali laimėti tuos medalius. Taip, kad čia yra tokios varžybos ir sakytis, dabar, sakykime, kad turkai žaidė blogai, niekas negali. Bet prieš ketvirtfinalį sakėte apie favoritus, kalbėdamas, kad slovėnai labai gera komanda puolant, tačiau turi silpnų vietų. Ar šiandien pasinaudojate jomis? Taip, mes šiandieną ir nežaidėm tokio gražaus krepšinio. Niekam jisai šiandien galbūt nereikalingas reikia tas gražus krepšinis. Reikėjo žaisti taip, kad laimėti. Ir mes pirmavom nuo pirmos iki paskutinės minutės. Ir būtų buvę neteisingai galvoju, kad jeigu mes būtumėm pralošę. Jeigu žau treneris kažkiek nepatenkintas dėl teisėjų, tai aš galėčiau būti daugiau nepatenkintas, kaip buvo tokių momentų, kur buvo netgi palyginta, galvojau, tas kažkiek rezultatas, bet palykim tai analizėm, teisėjom ir jau sąžinėm visą šitą reikalą. Aš galvoju, kad šiandieną Graikija buvo vertesnė. Treneri, kas ir sunkiausia buvo ir kada sunkiausia šiame čempionate? Žinot, kaip čia pasakyti, visą laiką nelengva. Nuo pat pirmų minučių ruošėsi kiekvienom rungtynėm, galvoja, aha, dabar tą praėjau, nu, kaip bus rytoj, nu, tą praėjau, nu, dabar tas etapas, kitas, galvoja, koks čia varžovas būtų geriau, taip analizuoja, bet pirmiausia, galvoju, kad šitam čempionate reikia, visuose čempionatuose ateičiai reikia sudaryti vienodas sąlygas, kad nebūtų tų tokių, sakykime, mes tik vienas rungtynės pralaimėjom, Ispanam tokių didesnių skirtumų, bet po to, kokias mes turėjome vakare rungtynės, tai buvo sunku kažko net tikėtis. Reiškia, dabar slovėnai nepatenkinti. Nu, yra daug komandų nepatenkintų tuo kalendoriu, reikėtų visą šitą suvienodinti, kad tikrai būtų objektyvumas, kad būtų visos komandos vienodas sąlygos sustatytos ir visą kitą. Treneri, šalies atrodė, kad jūsų komanda yra daugiau jėgų išsaugojusi. Ar tai jautėsi? Tai aš apie tai, ką kalbu. Galbūt tas ir turėjo. Nors, nu, kaip pasakyti, šitą žimtinės mes žaidėm su labai mažu skaičiu žaidėjų ir mano rotacija nebuvo tokia labai jau gera, nebuvo iš ko per daug ten pasirinkti, labai norėjosi laimėti tuos medalius, taip kad kartais netgi aš tokį laikiau tos žaidėjus po tokių presingų, kad būtent taip ir ne kitaip. Ką jautėt, kai jis Kartanidis įmetė 4 baudas iš eilės? Jūs neįsivaizduojat, koks jis talentingas yra. Tai reikia jį nukreipti, jis nu kaip, jis pasilieka metą ant 100 blokų, jis įmeta tas baudas 70-80%. Viskas yra šį čia, kaip jis pergyvena labai, jis nusiteikinėja rungtynėm ir visą kitką, bet nu kaip, jis mus traukia šiandieną labai stipriai, bet iš kitos pusės reikia parašyti pliusą komandą, kurį sugebėjo jį išnaudoti tuo keliu. Reiškia, aš galbūt noriu mesti, galbūt aš laisvas, bet ne, aš, galbūt bus geriau, jeigu čia yra labai sunku žaisti tą žaidimą, ne visi gali žaisti taip, tokioj disciplinai, tokioj drausmė, ir sunku yra labai pataikyti po to ir daug dalykų, tai aš galvoju, kad komanda šiandieną jį gerai išnaudojo ir jisai prie savo ūgio svorio, prie viso to, jis neturėjo jokių problemų gynybų, jisai labai gerai gynės praktiškai, jisai izoliavo Lorbe, pagrindinį jų žaidėją, taip kad daug visą kareisį. Treneri, ką jums asmeniškai šitas laimėjimas reiškia? Mane atgal į Europą. Visi klausia, ką tu veikiai ten tuos 4 metus, sakau, Kinijoje buvo ir ten buvo irgi daug gražių pergalių, visą kitką, tik tai niekas nesidomi to Kinijos krepšinių. Tenai, pavyzdžiui, laimėti Azijos čempionatą arba Azijos olimpinės žaidynės yra irgi nelengva, ypač kai sakykime, Azijos olimpinės žaidynės buvo be Jao tenai, arba
patekti tarp 8 komandų, veikti Vokietiją su Dirbu ir su kitu tuo, tai kinam tokiem, tai čia yra, jūs neįsivaizduoju, kiek jiem kainuoja jėgų, arba mes įveikėm pasaulio čempionatę Sloveniją ir jie net nebuvo kvalifikuoti, mes kvalifikuoti, tai arba mes arba Vokietija, Kinija kaip buvo. Tai čia tie mačiai jiems buvo tas pats kaip laimėti aukso medalius. Na ir galbūt kažkiek, žinot, kai ten pabūdė, nieks nesudomina, jau treneris jau čia užmirštas, tai va čia toksai, toks man širdžiai pakutenimas labai didelis. Lauksit skambučių iš klubų? Jų yra, tik tai aš kaip ir sakiau, aš nenoriu eiti per klubą. O kada jūs susitartys su federacija bei klubuliuoja? Pasaulio čempionatas. Kaip žaidėjai elgiasi drabužinė ir ką jūs jums pasakė? Žaidėjai, tarp kitų, labai profesionalus. Aš nežinau, ar jie švies, nes jie važiuos į klubus. Taip, kad jie pasidžiaugia, jie tikrai profesionalus, kas vat, ne visur dar, ne viskas yra. Treneri, ar jūsų planuose yra Europos čempionatas Lietuvoje su Graikija? Nu, dar kartą sakau, jūs uždavinėjat klausimus tokius, šitas klausimas nelabai reikės, nes negražu prieš to. Aš dar kartą pakartuot noriu. Aš dabar turiu kontraktą su Graikija ir iki pasaulio čia. Aš esu įsitikinęs, kad Lietuvoje labai daug yra gerų trenerių. Reikalinga jiems stipri federacijos pagalba, kad jie jaustų kažkokių užnugarį. Aš siūliau kažką paimti ir pavežiuoti su Graikijos rinktinė, kad pasižiūrėtų, kaip žmonės aplinkui Graikijos rinktinė dirba. Kaip jie prižiūri žaidėjus, kaip jie padeda žaidėjams pasiruošimtinę, kaip daug tokių dalykų. Vat, kad ir Lietuvai taip būtų. Aš galvoju, kad Lietuvoje yra daug žaidėjų, ir bus viskas gerai, nereikia ten į kelnes dėti ir ten verkti. Nepasisekė. Reikia išanalizuoti ir padaryti. Jūs grįžėte į Lietuvą ar į Graikiją dabar? Dabar skrendu rytoj į Atėnus. Taip jau buvo suplanuota viskas, bet kokia atveja. O paskui grįžiu. Kažkaip tai dieną taip susitvarkys reikalas. Ten ir buvo priešiškumą, tarkim, vis tiek užsienietis, treneris treniruoja rinktinę ar žaidėjai. Vieną dalyką noriu pasakyti ir noriu palinkėti Lietuvai to. Aš jaučiu labai didelį krepšinio federacijos palaikymą. Ne, į papraloštų rungtynių, tai jau sakykime. Visą laiką buvo, jie mane pasirinko be konkursų. Ir jie už manęs buvo. Ir jie dabar pasakė, mes su tavim ir kai džiaugiamės, ir kai tu praloši, viskupus. Tai vat aš noriu, kad irgi, kad Lietuvoj tai būtų taip, tada viskas bus, tada bus kaip pumštis. Treneriau, įsivaizduojate, kokia bus galinga Graikijos komanda, jeigu grįžtė žaidėjai, kurie nežaidė čia Europos čempionate? Tai ką daryt? O jūs įsivaizduojate, jeigu Lietuva visus surinks irgi kokią pumštį komandą, gal finale susitiks? Būtų smagu. Treneri, kokie jūs apskritai nuomonė apie čempionatą? Visą FIBA Euro vadovai teigia, kad tai buvo vienas geriausiai organizuotų čempionatų. Nu, sutiktumėt. Sąlygos, kurios buvo sudarytos darbo, ne, jisai provokuoja, jisai nieks nesakė, su kuo jis kalbės iš FIBA. Šiandien Zanolino buvo spaudos konferencija. Prieji pasisveikina ir paklausė, ne? Nu, kažkaip, nu, gerai. Buvo blogai suorganizuota, bet dar kartą sakau, mums Lietuvai reikia pasimokyti, kad nebūtų blogiau, kad nebūtų gėda. Ir nereikia čia kažkokio įsidrybinėjimo dar kažką, bet padaryti elementarius dalykus, kad komandos žaidėjai galėtų geriausiai atlikti savo darbą. Pradėti nuo komandų ir nuo žaidėjų nuo komandų. Jeigu ten, žinai, kažkas tenai gyvena labai gerai, trys žmonės, o visi kiti negali pasiruošti gerai rungtynėm, tai čia yra netvarkė. Šičia buvo gerai suorganizuota transportas, tik labai gražiai vežiojo iš viešbučio į susirėdą motociklą. Jo, į taip sakant, į salę.